Šiandien mes esame Vention office ir čia mes esame tikrai nebereikalo. Kalbinsime mūsų absolventą, kuris Code Academy buvo pabaigęs Python kursą. Labas, Martin. Labas, Marija. Papasakok savo karjeros istoriją. Kaip tu tapai dabar jau QA Automation Specialist? Esu baigęs farmaciją ir dirbau 4 metus vaistiniai. Tada sugalvojau, kad tai nėra visai man. Tapo šiek tiek nuobodu. Tai prisiminiau, kad visą laiką man patiko kompiuteriai ir nusprendžiau pabandyti save šitoje srityje. Radau Code Academy kursus, sugalvojau užsirašyti ir nuo to viskas prasidėjo. Martin, mes šiandien esam čia Vention biure. Gal papasako, kaip tu pakliuvai čia? Taip, tai pabaigęs Code Academy kursus, susiradau praktiką, perėjau praktiką ir po jos su manim susisiekė iš Vention atstovę, kuri papasakojo apie tokią galimybę, apie praktiką su C#. Tai buvo man kaip naujas iššūkis, išmokau naują programavimo kalbą, dėl to sudomino, perėjau interviu ir nuo to viskas prasidėjo ir džiaugiuosi dirbdamas čia iki dabar. Taip pat mes kalbinsime Vention Lithuania vadovą Laimoną ir jis pakalbės apie įmonę, apie darbo rinką bei apie junior lygo specialistus. Sveiki, Laimonai. Labas, Marija. Papasakokit daugiau apie Vention. Kuo jūsų įmonė yra išskirtinė? Vention yra technologijų kompanija ir strateginis partneris greitai besivystantiems technologijų startuoliams ir korporacijoms. Mes realiai mūsų klientams padedame išsigryninti, suprasti, išsirinkti ir išvystyti technologijomis grįstus sprendimus, kurie labiausiai atitinka verslo poreikius. Turbūt pagrindinis išskirtinumas mūsų yra toks, kad globalioje rinkoje veikiame jau daugiau negu 20 metų. Per šios metus sukūrėme didžiulę beveik 3000 inžinierių komandą, kurie yra labai patyrę skirtingose industrijose. Tai per šios metus išvystėme, dirbome su daugiau negu 500 klientų skirtingų paslaugų ir produktų. Ir tikrai sukaupėme labai didelę patirtį skirtingose sektoriuose, pradedant nuo fintech, healthtech, adtech, gamingo industrijos ir baigiant dirbtinio intelektų grįstų produktų bei paslaugų vystymę. Kokias labiausiai vertinat savybės junior lygio specialistuose ir ypač IT junior lygio specialistuose? Geras klausimas. Tai taip gal bendriau, ko mūsų inžinierių komandų vadovai ir atrankų kolegos ieško. Junior specialistuose yra smalsumas, motivacija, alkis žinioms. Nesakykime, junior specialistai vis tiek turi tam tikrą bazinį žinių bagažą. Ir kas jiems labiausiai turbūt padeda išsiskirti, tai ir yra pačio asmens charakterio savybės. Todėl mes tikrai norime matyti, kad tas žmogus būtų motivuotas ir norėtų pasimti tas žinias ir norėtų toliau sėkmingai vystyti savo IT technologijų kompetencijas. Tikimės, kad Marcin istorija įkvėpė ir tave siekti savo svajonių karjeros. Jei svajoji apie IT karjerą, užeik į mūsų tinklalapį ir ten rasi visą reikiamą informaciją. Iki kitų kartų.